Zdarau, pacanai. Nu, žinai, pakalbam apie pirmos knygos rašymą, ne? Aš, kai rašiau, kas yra Garetas, aš, nu, tai buvo mano antra knyga, ne? Mano, va, čia yra, kas yra Garetas. Čia yra grožinė knyga. O čia yra mano pirma knyga, vadinasi, kodėl barmenai šypsosi. Aš buvau ją įdėjęs į internetą. Bet jos nėra, čia yra labai daug neapykantos ir kitokio šūdo, žinai, tai galvoju, epizdų nedėsiu, žinai. Bet parašyti savo pirmą knygą yra lengviausias būdas, yra paimti savo mėgstamą knygą, nu, kuri tau patinka, ir parašyti kopiją. Nu, kopiją panašią. Panašių stilių, panašių veiksmų, žinai, la la la. O po to galą ten iškraipyti, žinai, ir padaryti savo unikalią knygą. Tai gali būti. Mano, kas yra Garetas knyga, yra parašyta pagal Bukovskio skaitalą. Čia jau kas skaitė Bukovskio skaitalą, tai sako, labai primena. Nes toks pats stilius, visa kita, bet, nu, gavosi visiškai unikali knyga, žinai. Ir tiems, kas neskaitė Bukovskio skaitalo, bus irgi zaibis knygutė. Tai va, tai lengviausias būdas parašyti, kas, nu, knyga, kokį ten nori, žinai. Yra tiesiog nuplagijuoti esamą knygą ir viskas. Ir čia nesvarbu, ar tu plagijuoji, ar tu neplagijuoji, žinai, nes tos pačios istorijos jau šimtus kartų perpasakotos ir tu nieko unikalaus neprikursi. Ir svarbiausia knygoje yra tavo rašymo stilius ir šitas, nu, kaip čia pasakyti, siužetas, nu ir viskas. O dar svarbiau yra užbaigti kūrinį, žinai. Nes pochui tas tavo siužetas ir pochui tas tavo rašymo stilius, jeigu tu negali nieko užbaigti. Tai va, tai lengviausias būdas parašyti knygą yra parašyti kažkokį plagiatą pagal tau patinkančią knygą. Arba dar gali rašyti fanfikciją, nu, apie Betmaną ten kažką, apie dar kažką, žinai, nu, kuris tau patinka, tiesiog dadėt pagal faktus ten istoriją arba iškraipyti istoriją. Nes rašymas toks dalykas, kad tu gauni tuščią popieriaus lapą ir fantazuok, žinai. Niekas tavęs nenubaus, kad tu ten apie kažką parašysi, žinai, ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl pirma knyga bus šūdas, žinai, bet jinai tau patiks. Bus geriausia knyga, kurią tu žinai, jeigu tu pasistengsi. Tai va. Ir nereikia čia panintis, kad kiti sako, o šūdą parašei, o ten negerai parašei, dar kažką, žinai. Nes jeigu tu užbaigsi bent vieną knygą, tai tu esi rašytojas, žinai. Jeigu tave išspausdins, tai tu jau autorius. Nu, toks ir skirtumas tarp rašytojo ir autoriaus. Autorius turi pripažinimo, o rašytojas neturi, ne? Tai tiesiog nereikia myžti kelnes, kad tu ten parašysi blogą knygą. Ir dar toks dalykas, kad net ir blogą knygą galima perrašyti kelis kartus ir su praktika ateis tas knygos išgryninimas, nu, jeigu tu norėsi užsimti. Ir dar toks dalykas, neapsimoka rašyti ten šimto lapų knygos 5 metus, nes vis tiek šūdą parašysi, žinai. Ta prasme, knygos neįmanoma subrandinti per kažkurį laiką, žinai, ten perrašinėt, perdirbinėt, perdarinėt, žinai. Ir kai ant kompo darai, tai, nu, jo pirmo varianto nelieka ir tu chui, tu atsiminsi, ką tu ten buvai prirašęs, žinai. Tai va. Ir toks dalykas, žinai. Tai nebijokit rašyti plagiatus, nebijokit rašyti kopijas. Ir tiesiog eksperimentuokit su savo rašymo stiliumi, žinai. Ir jūs tapsite rašytojai, žinai. O pripažinimas yra pochui, čia nesvarbu, žinai. Rašytojo vienas darbas - sukurt kūrinį, vat ir viskas, žinai. O ten pirks, nepirks, skaitys, neskaitys, ten pochui yra. Ta prasme, reikia rašyti dėl savęs, žinai, nes tu visąlaik savim abejosi ir kai tu parašai vieną knygą, tu šūdas, kitą parašai šūdas ir tikras rašytojas, jis niekada nebus patenkintas savo darbu, žinai. O kadangi jis skaito kiti žmonės, tai jiem bus zaibys, žinai, unikalu, dar kažkas tenai, žinai. Tokia dvižuka. Tai tiesiog, jeigu nori parašyti knygą, tai sėsk ir parašyk. Vat, aš šitą knygą rašiau, nu, 10 dienų, čia yra 70 puslapių. Gali paklausyti, audiobookas yra įdėtas. 10 dienų parašai knygą ir skaito žmonės 3 valandas.
Ar apsimoka rašyti ilgas knygas? Nu, čia klausimas, žinai, nes kuo ilgesnė knyga, tuo sunkiau įtraukti skaitytoją. Ir jeigu tu rašai pirmą knygą, tai aš siūlyčiau tau rašyti apie 20-25 tūkstančių žodžių, kažkur tokio tarpo, kad 3 valandas paskaitytum. Po to, jeigu tau patiks pats rašymo procesas, jausis ten neišsemiamas, galės, žinai, galėsi parašyti ir ilgesnę. Tai va toks dalykas. Davai, pats Anai.